Antradienio lapkričio 21 dienos laidoje, vakar prasidėjusi suaugusių švietimo savaitė, kėdainiečiams siūlo daug įdomių renginių. Su kraštiečiai susitiko politikos diplomatas dr. Žygimantas Pavilionis. Janinos Monkutės Mars galerijoje eksponuojamos net dvi fotografijų parodos. Vakar startavusios suaugusiųjų švietimo savaitės tema – mokymosi tinklai. Todėl akcentuojamos ir įvairius renginius visą savaitę kviečia visos suaugusiųjų švietimą bei meninės veiklas kruojančios organizacijos. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje bus mokoma informacinio raštingumo ir darbo kompiuterių, visuomenės sveikatos biure vyks psichologo konsultacijos ir bus organizuojamos aktyvios mankštos bei šokiai, dailės mokykla kvies į atviras keramikos ir tekstilės pamokas, kultūros centras į parodas ir paskaitas, o trečiojo amžiaus universitetai prisijungti prie jų išradingų renginių. Todėl svarbiausia, kad kiekvienas atrastų laiko pirmam žingsniui ir susidomėtų vieną ar kitą sritimi, o tuomet atsiras ir draugų, ir bendraminčių, ir gerų emocijų. Mokymosi savaitė jau yra švenčiama 24 kartą, Kėdainiai dalyvauja 23 kartą, dėja mes į pirmą kaip ir tą nepapuolėm traukinį, bet labai aktyviai dalyvaujame visuose veiklose, palaikom šitą iniciatyvą Lietuvos švietimo asociacijos siūlymą dalyvauti mokymosi savaitėj ir reikia pasakyti, kad visa Kėdainių suaugusių švietimo bendruomenė irgi labai aktyviai įsitraukia į šitą savaitės organizavimą. Labai graži tema šių metų savaitės, tai yra mokymosi tinklai. Ir va tie mokymosi tinklai dar kartą pasako, kokį tinklą mes sukursime, į kokį tinklą papuls mūsų žuvelės, tie besimokantieji ir kaip jie jame jausis. Tai va būtent norėdama pakviesti į šitą mokymosi savaitę aktyviai dalyvauti visus norinčius, tiek jaunus, tiek ir pagyvenusius, todėl kad turbūt švęsti suaugusiųjų savaitę, švęsti mokymasi, švęsti tą pažinimo džiaugsmą, amžiaus cenzo nebūna. Nes kaip labai gerai man patiko tokie žodžiai, mokytis visą gyvenimą ne tik smagu, bet ir naudinga, todėl kad reikia jau iš jaunų dienų pradėti mokyti, tobulinti gebėjimus mokytis visą gyvenimą. Jeigu tu išsitobulinsi tuos gebėjimus mokytis visą gyvenimą, todėl tau turbūt ir brandesnėme amžiuje nebus sudėtinga pakeisti kažkokį profilį savo darbo, įsitvirtinti darbo rinkoje, sužinoti, įgyti kažkokią tai naujų kompetencijų. Todėl mes ir sakome, kad tai yra labai svarbu mokytis visą gyvenimą. Labai daug tų mūsų partnerių, o veiklos yra tikriausiai jos daugiau ir atliepia gal tokias ir pačios įstaigos, veiklos specifika, veiklos rezultatus, tarkim, jeigu mes einame į dailės mokyklą, tai aišku, kad mes matysime kažkokią dailės terapiją, jeigu mes eisime į kultūros centrą, mes vėlgi matysime kažkokias tai kultūrinius renginius, mes apsilankysime taip pat ir švietimo pagalbos tarnybai, irgi matysime jų organizuojamas veiklas, mes susipažinsim su trečio amžiaus universitetu. Galbūt, kaip mes kalbame apie suaugusių mokymą, mes galvojame, kad tai daugiau yra būtent to brandesnio amžiaus mokymasis, todėl visas dėmesys yra skiriamas ir mūsų seniorams. Labai daug veiklų yra trečio amžiaus universiteto nariams. Tai tikrai kiekvienas ras, kaip aš jau sakau, ir jaunas, ir pagyvenęs, ir kiekvienas žingeidus žmogus ras šitoje savaitėje tikrai ką pamatyti ir ką sužinoti ir kur dalyvauti ir atrasti savo naujus talentus kažkokios. Tai. Suaugusių jaunimo mokymo centro irgi yra suaugusiam renginiai, tai būtent kokios čia veikia tos kryptis, kokios? Taip, suaugusių jaunimo mokymo centre irgi yra savi renginiai. Mes akcentuojame ir į, kaip aš sakiau, renginiai vyks ir suaugusiųjų formaliajame skyriuje, kur galės dalyvauti mūsų besimokantis mokiniai, tai yra formaliajame ugdyme. Mes pakviesime į poezijos vakarą, kuris vadinasi Talentai tarp mūsų. Mes iš tiesų žinome daug, daug puikių žmonių, kurių mes gal net nepažįstame, gal nesame tiek artimai susipažinę su jų kūryba, su jų kažkokiais tai talentais. Tai pakviesime į poezijos pavasarį. Mes pakviesime į atvirųjų jaunimo erdvių veiklas, kur bus kviečiamas jaunimas, kaip aš ir sakau, tiesiog integruotis ir galbūt kažkur tai pastiprinti savo gebėjimą. Mes organizuosime labai gražią, tokia jau pas mus tradicija tapusi ukrainiečių mokymas ir pas mus bus
bus pusryčiai pas ukrainiečius. Aišku, neapsieisime be trečiojo amžiaus universiteto susitikimo su mūsų bendraminčiais iš Kėdainių ir taip pat su gerbiamu profesoriu Klimka, kuris irgi pateiks kažkokią įdomią informaciją. Ir renginys vadinasi Sueikim, pabūkim kartu. Galima būtent dalyvaujant šituose renginiuose galbūt pagalvoti ir apie kokių problemų sprendimo, kurios iškyla ar ne. Kažkas tai tarkim yra silpnesnis informacinėme raštingumo, kažkokias reikia spragas užpildyti. Tai reikia pasakyti, kad tai yra ir testinumas paskui vykdomas. Tai nėra vienkartinė akcija, kuri šituo ir pasibaigia. Va būtent šita, tai ką mes dabar deklaruojame, apie ką mes kalbame, visa tai turi savo testinumą. Ir tada mes kviečiame, kaip užmetam tinklus ir tada jau gaudomas save žuvelės. Tai va, kuo daugiau tų žuvelių, kuo jos geriau jaučiasi mūsų tinkluose, mes tuo laimingesni. Susitikime su kraštiečiais politikas daktaras Žygimantas Povilionis kalbėjosi apie greta vykstančius karus, apie tai, kad dar daug ką galime padaryti mes kiekvienas ir politikai, kad ukrainiečiai švestų pergalę. Na, aš pradėsiu nuo tokių keistų atsiminimų. Aš pasinį kartą Vašingtone buvau birželio mėnesį ir prie manęs prieina profesorius iš Bostono ir jisai sako, ar tu žinai apie tokią universalią bažnyčią? Sakau, ne. Jinai prie Žygimanto Augusto Kėdainiuose ir visur kitur čia kūrėsi, bet po to, kai jūs tapot per daug katalikai, jūs mus išvijot, mes pradžioj Transilvaniją, po to Jungtinė karalystė, po to į Vašingtoną. Pirmieji patarėjai buvo šitos bažnyčios atstovai Vašingtono. Ir Henry David Thoreau, kurio mano tėvelis susižavėjo, jisai buvo iš tos bažnyčios atstovų. Tai jis sako, jūs patys nežinot, bet jūs, mylėjai, prisidėjot prie tų dvasinių Amerikos pagrindų kūrimo ir mes norėtume grįžti. Nu, sakau, okei, paruoškit parodą, paruoškit išaiškinę, nes lietuviai jūs tikrai užmiršo per tuos šimtmečius. Tai ta mūsų istorija yra be galo gili, tik tai okupacijos ją iš mūsų atėmė. Ir dabar mes irgi taip savotiškai gyvenam istoriniais laikais. Va, prieš 20-30 metų buvo vienas istorijos tarpas, o dabar kitas. Tai kai kurie savo, kad tai, kas įvyks va, šiais mėnesiais, nulems dešimtmečius į priekį, ar tas karas Ukrainoje bus laimėtas ar pralaimėtas. Jeigu pralaimėtas, su visom galimom pasiekmėmom, o jeigu laimėtas, tai mes galim dar šimtmečius sukurti tokių taikų ir stabilumų, kad mūsų vaikai ir anūkai tų baisybių nebematys. Tai iš tikrųjų gyvenam labai tokiam istoriniam laike. Tai norisi to supratimo, palaikymo, nes pas mus irgi artėja rinkimai ir įvairūs pasirinkimai. Kai kas juokauja taip ironiškai, kad gyvenam karų ir rinkimų laikotarpį. Bet nuo tų pasirinkimų priklausys labai daug. Ir vat, mažas pavyzdys, už 10 dienų kažkur toli Skopje, ten Šiaurės Makedonijoje vyks susitikimas, kur didžiosios civilizuotos šalis siūlo vėl prie vieno stalo sėsti su Lavrovu. Lyg nieko nebūtų įvykę. Ir su Rusija vėl tartis dėl saugumo architektūros. Tai, kaip pasakė Gabrielius šiandien ryte, čia yra tas pats, kas su galvažodžiu aptarinėti meniu. Bet iš esmės pats esi meniu dalis. Tas jau buvo daroma po įsiveržimo į Sakartvelą. Po to dar viena taika daug maž buvo bandoma padaryti po Krymo atėmimo. Čia jau bus trečias kartas, kai faktiškai režimas yra pamaitinamas žmonėmis teritorijomis. Tai jeigu tai vyks dar trečią kartą, tai mes visapusiškai paskatinsime tą šiuolaikinį Hitlerį žengti toliau. Ir kur toliau, jeigu ne pas mus. Ar reikėjo ruoštis tam? Na, manau, kol kas ne. Tačiau, kaip mes mokomės iš savo vyresniųjų brolių žydų išminties, kad ir ką mes sukursime toj tarptautinėje erdvėje, kad ir kokių garantijų turėsim. Žydai niekad netikė, kad ateis kas nors ir gelbės. Jie visą laiką yra išmokę pasitikėti tik savim pačiu. Jie visą laiką žino, kad jie turi būti stipresni už bet kokį priešą ir kaip
įdomiai yra ta jų išmintis, bet kokia pergalė nebus galutinė, nes tu gyveni tokioje teritorijoje, kur būsi nuolat puolamas, bet pralaimėjimas gali būti paskutinis. Jeigu tu pralaimi, tu toliau gali nebeturėti šanso gyventi laisvai. Tai na, tas mentalas iš gyvenimo šiaip kartu įkūrėm su Litvakais čia, jie yra ištobulinę iki turbūt tobulumo, tai tą patį mentalą panašiai turi Suomiai, neveltui išgyveno. Tai manau, kad mes turime vis labiau pereiti būtent prie tokio mąstymo, kaip piliečiai, kaip valstybė. Bet aišku, mes kaip diplomatai, politikai darysim viską, kad tai neįvyktų. Ir apie tai ir šnekėsiu šiandien, kad dar galime daug ką padaryti tarptautiniai erdvėjai. Mes tikrai dar galim laimėti karą Ukrainai. Tai būtų ir pergalė baltarusiams, moldovanams, Kaukazo tautom, gal net patiems rusams būtų geras, na, gera tema apmąstymam, kur jie eina. Bet jeigu mes pralaimėm ir papenim tą diktatorių trečią kartą, tai gali būti paskutinis šaukimas į tėvynės gynimą. Būsimas politikas Tautvydas yra įsitikinęs, kad susitikimai su aukščiausio lygio politikais yra įdomus ir reikalingi. Aš manau, jog susitikti pats tokio lygio diplomato yra labai svarbu dėl to, nes nu, jis turi patirties užsienio politikų, jis vis tiek labiau gaudosi, kaip visi politiniai procesai veikia užsienyje, nes nu, vis tiek patirtis užsienyje, diplomatijoje yra labai svarbi ir tai žmogų vis tiek turėtų atverti akis ir jis turėtų tą vaizdą matyti daug plačiau negu vietiniai politikai ar mūsų Seimo nariai. Pačiam teko taip lankytis Vilniui, bendrauti, susitikti, kokie įspūdžiai? Gaila, kad bendravau labai trumpai, nes nu, Pavilionis yra labai užsiėmęs žmogus, bet šiaip paliko labai gerą įspūdį, nes davė ir gerų patarimų ir pasakė, ko reikia tikėtis tam kelyje, kurį aš planuoju, kaip daugelis žino. Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje eksponuojamos ne dvi naujos parodos. Tai Ukrainos fotografijų paroda kartu ir kūrėjos iš Jungtinių Amerikos valstijų Kristos Valbono paroda Išvietinimas. Kristas Valbonas – menininkė, fotografija, jos darbai eksponuoti įvairiose parodose, saugomi daugelyje privačių kolekcijų. Menininkė gyvena ir dirba Filadelfijoje. Pasak autorės, jos tikslas – įvaizdinti ir įgarsinti primirštas istorijas, kurios dėl priverstinių migracijų vėl aktualios. Jos abidvi yra susijusios su fotografija. Tai pirmoji, tai yra ukrainiečių fotografų gyvenančių Lietuvoje. Fotografijų paroda kartu. Ir parodos kuratorė Marija Kutnekova pasiūlė mums bendradarbiavimą rengiant šią parodą. Tai ta paroda keliaujanti yra po Lietuvą. Iš pradžių buvo eksponuojama Vilniuje, po to keliavo į Jonavą, į Druskininkus ir iš karto iš Druskininkų atvyko čia į Kėdainius. Na, o toliau jau keliaus po kitus Lietuvos miestus. Parodos autoriai yra taip pat iš įvairių Lietuvos miestų, kur jie yra apsistoję, tai jie yra atvykę iš karo niokojamos Ukrainos ir Marijos suburti į grupę kūrė štai šiame gražiame projekte. Na, o kita paroda yra Amerikos lietuvės Kristas Valbonas paroda Išvietinimas ir ji yra dviejų dalių. Iš tikrųjų, jinai yra unikali, kadangi yra fotografijos, kuriuose vaizduojami Amerikoje gyvenantis Baltijos šalių išeiviai, kitaip vadinami dipukais, kurie neturėjo savo gyvenamosios vietos, gyveno pabėgėlių stovyklose iš pradžių Vokietijoje ir tik to vėliau gavo prieglobstį Amerikoje. Ir tai yra lietuvių ir latvių daugiausia portretai, kadangi ir pačios menininkės tėvai buvo lietuvių ir latvių išeiviai. Taip pat unikali ir nematyta technika yra paveikslai, lazerių atspausdinti, išpjaustytas pigmentinio atspaudo
paveikslas, kuris yra ažūrinis, tarsi nėriniai, tarsi tekstilė. Ir tuos ažūrus sukuria taip pat tekstai iš laiškų, kurie buvo tų išeivių rašomi į Anglijos, Amerikos įvairias organizacijas, prašantis prieglobščio ir pasakojant, kokia būtų jų baisi lemtis, jeigu jie grįžtų atgal į Lietuvą, į Sovietų Sąjungą. Parodą labai džiaugiuosi, kad pavyko surengti Kėdainiuose, ją netikėtai pamatėme Vilniuje, Kazio Varnelio namuose. Ir džiaugiamės, kad autorė sutiko ją čia eksponuoti. Na, o paroda kartu – tai pasakojimai apie ukrainiečių gyvenimą Lietuvoje bei lietuvių ir ukrainiečių šeimų, įstaigų ir įmonių sąveiką. Fotografai iš skirtingų Ukrainos regionų, dabar gyvenantys skirtinguose Lietuvos miestuose, susivienijo, kad parodytų skaudžius ir pozityvius dalykus – adaptacija naujoje vietoje, lietuvių pagalba, bendrus projektus, liūdėsi dėl tėvynės. Parodoje portretai, meninės fotosesijos, reportažai apie įvykius, фотоповедслий. Є совмісна такої арт-терапії, тому що я сама увлекалась фотографією, но после всех событий мне очень было тяжело вернуться к моему хобби, у меня не было вдохновения. Я решила, что если собрать таких же людей, то вместе у нас что-то получится. І Тай бендра мену терапія. А що сені домюся фотографія, bet po šių sudėtingų įvykių mano šalyje neturėjau įkvėpimo. Todėl nusprendžiau pakviesti Lietuvoje gyvenančius ukrainiečius ir kurti drauge apie pasitraukusius iš karo zonos ir jiems padedančius lietuvius. Aš tik labai bijojau, kad paroda bus liūdna, depresyvi, bet žmonės atvirkščiai rodo, kaip jie grįžta į normalų gyvenimą. Darbus eksponuoja ir profesionalai, ir mėgėjai nuo 19 iki 57 metų iš 6 Lietuvos miestų ir 9 Ukrainos, bet visus juos jungia viena tema – noras, kad greičiau baigtųsi karas ir kiekvienas galėtų grįžti į savo šalį, į savo miestą, į savo tėvynę. Abi parodos yra labai labai įdomios, neįprastos, galbūt šiek tiek skaudžios, bet labai paveikios. O visi, kurie nori pasižvalgyti, kviečiami į Janinos Monkutės Marks muziejų galeriją iki sausio 7 dienos. Vėliau šios parodos keliaus į kitus Lietuvos miestus. Vat kas baisiausia yra, kiekvienam sulaukus brandaus amžiaus, bet gyveno aktyvų gyvenimą. Turėjo savo profesiją, buvo gerbiami ir staiga stop pensija. Tai va čia būtinai reikia surasti kažkokią motivaciją, kad ir telefonu, jeigu tau pasišneikė. O čia tas pats, kas išpažintis. Tai nuostabu, kai tu esi sukaupęs tiek meilės ir ją gali išdalinti. Paskambinkit 8-800-820. Rytoj lapkričio 22-ąją Santaros klinikų kraujo centras skelbia kraujo donorystės dieną Kėdainiuose nuo 11 iki 18 valandos Kėdainių kultūros centre. Santaros klinikų kraujo centro komanda kviečia atvykti ir pasidalinti gyvybiškai svarbią dovaną. Tik kraujo donorų dovanotas kraujas gali išgelbėti tūkstančių pacientų gyvybės. Kasdieną turime sulaukti ne mažiau nei 100 kraujo donorų, kad aprūpintume visus pacientus reikalingų kraujo komponentų kiekių, sako medikai. Tad medikų bendruomenė ir pacientų vardu dėkoja jums už jūsų gerumą ir laukia jūsų rytoj Kėdainių kultūros centre. Lapkričio 25 dieną 15 val. Pagirių Adomo Jakšto daugiafunkciame centre vyks muzikinis vakaras Tau dainų nupinsim pynę, skirtas Kėdainių krašto kultūros premijos laureatės Genovaitės Vanagienės atminimui. Šio vakaro metu bus galima susipažinti su Genovaitės Vanagienės atminimui skirta paroda ekspozicija, prisiminimų ir dainų pynės kartu pins Labūnavos pagrindinės mokyklos vaikų folkloro ansamblis Pėdelis, Rūdiškių kultūros centro Bajorų teatras, Kėdainių kultūros centro Vilainių skyrius Lančiūnavos moterų vokalinis ansamblis Svaje, Kėdainių kultūros centro folkloro ansamblis Jorija, Šėtos kultūros centro liaudiškos muzikos kapela Rudekšna, renginys organizuojamas įgyvendinant vietos projektą. Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centre
Lapkričio 8, gruodžio 11 dienomis bus eksponuojama Alės ir Kestučio Deksnienių veltinių darbų paroda iš praeities prisiminimų. Gruodžio 11 dieną 13 valandą vyks susitikimas su autoriais, parodos uždarimas ir Vilnos vėlimo edukacinis užsiėmimas. Iš ankstinė registracija į edukaciją telefonu 8645051 68. Pačios naujausios kartos televizija jau čia. Išbandyk nemokamai. Laimėk televizorių. Baltikum išmanioji televizija. Baltikum.lt